Taip, sveiki, dabar lietuvių kalba ir šiandien pas mus bus korekcija. Labai įdomus yra dalykas. Pasistengsiu paaiškinti, bet ir įtikinti jūs, kad korekcija, iš tikrųjų nelabai skiriasi nuo pačio prieauginimo. Mes su jumis jau 5 dienas kalbėjome apie prieauginimą. Tikrai technikos nėra sunkios, bet yra, afigienos ir su jais nėra sunku dirbti. Gerai. Korekcija. Mes su jumis žinome, kad pas mus egzistuoja 3 tipai nagų. Taip, 3 tipai nagų ir aš dabar paaiškinsiu, kaip dirbti su kiekvienu tipu. Okay. Traukiu kamerą. Ir pradėsime su jumis, kad korekciją mes iš vis turim su jumis pradėti nuo to, kad pas mus ateina klientas ir šitas klientas gali turėti liftingų. Aš dabar norėčiau vardinti jums visų liftingų priežasčių, kokių mes turim pagrinde, nes ateina klientas, jūs mato tų liftingų ir jūs visų pirma turit analizuoti jūsų tą savo darbą, ok? Analizuoti jūsų tą savo darbą. Pirma, pas mus liftingai, pas mus liftingai gali būti, jūs matot, prie kutikulos, aplinkui čia gali būti liftingai. Toliau. Pirma priežastis, tai kada jūsų viršutinė formelė paėmė tą viršutinę formelę ir, pavyzdžiui, per arti priejot prie kutikulos. Paskui tas akrigėlis, kuris išbėgo, jisai sulimpa kartu su kutikule, jūs realiai negalite išdildžiuoti ir atsiranda liftingas, atšokimas. Tuoj aš ant savo nagų parodysiu, kaip tai realiai atrodo, ok? Nes aš turiu vieną. Taip pat, per neišdildžiuotą, man nepatogu yra išdildžiuoti iš šitos pusės, tai vat čia jūs galit pamatyti mano, žiūrėkit, vat šitą liftingą. Ok? Galit pamatyti šitą liftingą. Kada per arti priejot ir buvo nepatogu išdildžiuoti. Dabar sekantis dalykas, tai pirma yra priežastis. Antra yra priežastis, kada jūs, pavyzdžiui, čia yra pas jūsų viršutinė forma ir iš tikrųjų uždėjimas pačio materialo jisai turi bus skirtingas. Nes arčiau kutikulos jūs dedat, čia yra ilgis, arčiau kutikulos jūs dedat mažiau materialo. Ten, kur yra pas jūs stresas, jūsų kiekis materialų turi būti 1,72 mm. Kaip aš tai galėčiau žinoti, tai kiekis per vidurį turi būti didesnis, ten, kur yra stresas. Tai nagams, kurie yra vanaginiai, mes dedam 2 mm, žiūrėkit. Nagams, kurie auga tiesi, mes dedam 1,5 mm. Tai stresas visą laiką, čiučiui skiriasi, aišku, ten nieks nematuoja, mes preliminariai dedam visą laiką vienuodai, ten, realiai nieks nematuoja, tikrai nesidėsiu ir tikrai čia nežaisiu, bet asmė, čia mes dedam su jumis ploniau materialą, čia mes dedam storiau ir laisvą kraštą mes su jumis dedam taip pat ploniau materialą. Galit net savo pasižymėti, stresas, storumas turi būti 1,72 mm, priklauso nuo nago, zona apekso 1,2 mm pas mus taip pat priklauso nuo nago, storumas ir laisvas kraštas pas mus visą laiką turi būti 0,7 mm, tai va tiek yra. Tai kada matė meistras, nepraėjo jokių kursų ir bando pats ten kurti savo, dirbti su viršutiniam formam, jis tai deda vienodą kiekį per visą mūsų viršutinę formą. Ir paskui išeina, kada jisai prispaudžia, per daug išbėga materialo prie kutikulos. Tai vat antra priežastas, kada yra daug materialo prie kutikulos. Jisai eina, lenda į lempą, ten jisai polimerizuoja. Ir jūs matėt,
atsiklyjuoja formelė, o ten toksai labai labai didelis bortas. Kada bortas nėra didelis, tai yra pakankamai nu, normaliai, nes jisai visą laiką tas, nu, ta linija bus. Bet kada yra didelis bortas, ką bando padaryti meistras? Jisai paima frezą ir pradeda naudoti jėgą ir dildžiuoti, nes reikia išdildžiuoti. O lūnula, čia vat šita vieta, tai vat šita vieta, jinai pas mus yra minkšta. Jinai yra ne iki galo keratinizuotas nagas, ne taip kaip visa nago plokštelė. Jūs naudojate čia jėgą, čia bandot, iš visų galų stengiatės ir kas išeina? Išeina, kad ta jėga ir atšoksta. Todėl, kad lūnula, jinai vibruoja, o jūs naudojat jėgą. Todėl, kada jūs prikraupiat va čia daug materialo, pridedat labai daug materialo, jūs turi žinoti, kad gali būti todėl ir atsiranda pas jūs liftingai. Trečia priežastis. Tai kada pas mus, nu, jūs užmiršot uždėti prepar primerį ir bazę. Aš žinau, atsiprašau, aš žinau, kad iš mūsų įmonės, kada mes dirbam su akrigėliu ir dirbam su mūsų baze, tai, nu, liftingų nebus. Jeigu mes su jumis uždėjom prepą, uždėjom primerį, bet užmiršom bazę, liftingų nebus. Aš bandžiau daug kartų, studentai jie užmiršta. Ir būna taip, kad jau užmiršta uždėti bazę ir normaliai laikosi. Bet būna, kada meistras užmiršta uždėti viską, tai reiškia, nagas buvo ne iki galo paruoštas, tai reiškia, kad trūksta žingsnių. Ir tada gali būti taip, kad atsiranda liftingai. Toliau, sekant priežastis, kada jūs blogai padildžiavot nago plokštelį arba blogai padildžiavot patį, nu, blogai padarėt manikiūrą. Pavyzdžiui, užmiršot padildžiuoti va šitą plivelę, kurios pavadinimas yra eponichium. Nu, va ta, kuria yra apačioj polūnulas. Jūs užmiršot padildžiuoti, nu ir viskas. Nes Lietuvoj mes dar kol kas, nu, mes dar normaliai darom manikiūrų, bet visoje Europoje labai daug kas mokina, kad, nu, tie, pavyzdžiui, pušeriai, kurie yra metaliniai, tai jie yra, nu, niekam nereikalingi, jie paima va tokią lasdelį paprastą ir davai va čia stumti. Jie stumia, o realiai su šita lasdelė ištraukti visų, visą, nu, tą plivelį ją neįmanoma. Todėl ir išeina, kad pas jūs yra likučiai tos plivelės, arba užmiršo padildžiuoti, arba neišmokintas yra meistras padildžiuoti, kad reikia dildžiuoti grinai tą eponichium, ir va taip ir išeina, kad nagas yra ne iki galo paruoštas. Nu ir pati paskutinė priežastis, tai yra tokia priežastis, kuria yra, ne, dar viena bus priežastis, tai tokia priežastis, kuria yra, nu, labai reta, bet jeigu jūs viską darot okei, jūs viskas yra su jūsų darbo okei, bet matot, kad yra daug liftingų, tai reiškia, kad materialas nėra geras. Tada reikia keisti materialą. Ir dar viena, gal paskutinė, šešta priežastis mūsų bus, tai ne depolimerizuotas materialas. Nu, sugedo lempa. Gali būti ir taip. Nes, pavyzdžiui, mačiau, kad mūsų bazė, kada lempa jau viskas baiginėt, blogai polimerizuoja, tai bazė, net bazė rabar, jinai blogai polimerizuojasi. Ką jau sakyt apie akrigėlį, kuris yra viduj. Ir materialas nesupolimerizuotas, aišku, jisai nesutvirtintas ir jisai neturi tam tikrus adgezijos, taip, neprisikabina prie nagų plokštelės. Ir gali būti taip, kad bus liftingas. Jūs pradedat dildžiuoti, o vidu jau ten pilėsis, ne? Taip, toliau, sekantė mūsų, ką mes šiandien su jumis apšnekėsim, tai bus mūsų tipai nagų. Egzistuoja iš vis tris tipai nagų. Tai pirmas tipas, tai pas mus nagai, kurie auga į apačią. Antras tipas nagų, kurie auga tiesiai. Ir trečias tai pasnagų, kada nagai auga į viršų. Patys sunkiausia korekcija tai yra nagams, kurie realiai auga į viršų. Tai yra patys sunkiausia nagai.
Nagai, kurie auga pas mus tiesiai arba į apačią, mes jų koreguojam arba nu, darom korekciją vienodai. Iš vis galiu jums pasakyti, kad net toks terminas korekcijas atsirado prieš 10 metų. Šitą terminą įvedžiau aš į Lietuvą, nes tada jie darė papildymų. Kodėl aš įvedžiau šitą terminą Lietuvoje, nu, vat grinai kaip atsirado kaip terminas korekcija, nes papildymas tai buvo, ką reiškia. Tai jie dėdavo, nu, meistrai, kurie dirbdavo Lietuvoje, jie dėdavo va čia materialą ir tipo čia buvo likutis senų. Aš įvedžiau naują, nu, tai buvo ir nauja technika, ir naujas... Ir naujas terminas, mes su jumis pilnai atstatom nago architektūrą, bei keičiam, su jumis galim pakeisti pilnai mūsų dizainą. Todėl sakyt, kad nu, grinai korekcija, tai nu, grinai yra nauji nagai. Mhm. Ok, mes su jumis turim va tų tipų nagų. Dabar nekalbėsim kol kas apie nagus, kurie auga į viršų, kalbėsim apie nagus, kurie auga į apačią. Kaip aš tai galiu suprasti? Mes turim su jumis pastatyti dildę ir matyt, kad mūsų galiukas, jisai yra išvažiavęs ir važiuoja į apačią. O mūsų apeksas, jisai jau tapo labai aukštas. Kaip tai mes matom? Net dar netaugė tie nagai pas mane, nu, bet nu, nors kiek. Va, va. Šitą formą, nu, jūs matot, galiukai tai vis tiek turi eiti į apačią. Taip, jeigu mes, nu, paimsit, pas mane nėra net tokių nagų, aš taip vadinsiu, nu, va taip, tipo, ale atrodo, labai stipriai nuvažiavę į apačią. Tai va taip mes galim suprasti su jumis palei mūsų vidutinę nago liniją, kad mūsų nagiukas jisai važiuojantis į apačią. Jūs galit savo pasižymėti, kad šitas nagas visiems auga į apačią visada. Todėl vienas klientas jisai gali turėti šitą nagą visada augantį į apačią, o visų šitų kitų nagų mūsų klientas gali turėti skirtingų. Pavyzdžiui, aš va šitą nagą turiu augantį į viršų. Nu, vat matosi. Netarka visą laiką gaunasi jam didesnė negu kažkur kitur. Todėl pasakyt, kad vienas klientas ir mes vienodai darom korekciją, neįmanoma, nes klientas turės skirtingų nagų ir jums reikės dėti visur skirtingo kiekio materialo. Taip. Tai mūsų pirma problema nagams, kurie auga į apačią, tai yra tai, kad mūsų laisvas kraštas mes turim čia papildyti. Galiukas eina į apačią ir viršų yra didelis stresas. Mes su jumis, stresas ir apeksas. Mes su jumis žinom, kad jeigu yra daug liftingų, reikia padildžiuoti. Vat mes dildžiuojam iki tokios situacijos. Vat iki tokios situacijos. Kada pas mus lieka labai plona, kaip padložkė. Labai plona padložkė, labai plonas pagrindas. Ir mes, nu, vat tokį ir paliekam. Čia yra mūsų paruošimas. Kaip mes tai darom? Arčiau kutikulas mes dildžiuojam su jumis va su šito angaliuku. O visą mūsų tą paviršių mes dildžiuojam va taip tu. Va taip dildžiuojam. Tai mums realiai reikia dviejų angaliukų, daugiau jų ir nereikia prisipirkti. Šitų užtenka. Taip. Ir paliekam su jumis tokią ploną padložkę. Dar vėl iš mano patirties, aš net korekcijos metu, jeigu jūs gražiai išmokstat dildžiuoti su angaliukais, jums net nebereikės paskui lyginti su dildė. Aš net dildė nenaudoju, aš grinai dirbu tik su frieza ir vat palieku vat tokią nagiuką. Jeigu atsiranda atšokimas, mes jį niekada nedildžiuojam va tokiu būdu, nu va taip niekada nestatom, tai visą laiką dildžiuojam atšokimu kaip paralelė. Kaip paralelė mūsų nagiukui. Išdildžiavom ir paliekam va tokį ploną padložkį. Paskui, pavyzdžiui,
Aš jums jau pasakojau, kad mes klientai, nu, nagai jie nesikeičia, išmerų jie turi visą laiką vienodą išmerą, todėl jūs drąsiai galit paimti va tą kliento kortelę, kur yra užsirašyti visi skaičiai, taip numeriai mūsų viršutinių formelių tam pačiam klientui. Ir mes su jumis realiai paimam, sudėdam va taip jų 10. Dar vieną noriu atkreipti dėmesį, jums reikia padildžiuoti ne tik paviršių, jums reikia dar jūsų nagą padildžiuoti va taip. Jums reikia susiaurinti maksimaliai jūsų nagą, kaip mes ir darim paruošimo metu. Lygiai taip pat jūs va taip paimat ir susiaurinat. Jeigu nepatogu, jeigu volelė yra didelė, jūs susiaurinat su dilė. Jeigu volelė yra kaip pas mane, nu, jų yra mažai pas mane. Tai aš paimu va taip pum ir nuvarau su angaliuku. Ir išeina pas mus vizija, tai yra toksai tipale čičiut laisvas kraštas, bet žiauriai yra toksai, nu, kaip susiaurintas nagas. Kam mes paliekam tą laisvą kraštą? Šitą laisvą kraštą, neužmirškit, kuo, kada jūs pridedat materialą, jisai vis tiek išbėga iš apačios. Tai va tas laisvas kraštas, jisai jums ir padeda taip, kad neišbėgtų visas tas materialas, jisai jūsų apsaugo. Paskui, va taip padaryta, susiaurinta, prepas primeris bazė, prepą dedam ant natūralaus nago, primerį taip pat galima dėti ant natūralaus nago, ne ant dirbtinio, o kaip jūs ten norėsit, čia, nu, galit dėti, ir bazę mes taip pat dedam. Ir paskui paimam materialas čia, klijuojam kaip visada, suspaudžiam kaip visada, viskas. Ir realiai yra darbas, realiai yra vienodas, kaip mes darėm su jumis prieš tai. Nieko vapščiai ypatingo nėra, vienintelės yra kitoks paruošimas, todėl kad nagas grįžo jau, nu, po jau kažkiek išnešiuojimo. Dabar papasakosiu, kodėl pas mus yra kitoks darbas, kada mes dirbam su jumis su nagais, kurie auga į viršų. Pažiūrėkit dabar į paveiksliuką ir jūs matot, kad va šitie nagai, čia meistras, čia yra darbas nuo kito meistro, nesvarbu, mes neapkalbam meistrą, nu, gal nežinodamas tas meistras, va taip pataugia nagai. Ir čia nedaug ataugia, čia 2 net savaičių nebuvo. Modeliukas atėjo su tokiais nagais ir matot, kaip stipriai eina į viršų. Kaip stipriai eina į viršų ir mes su jumis, nu, turim kažką su to padaryti, nu, nes žiauri, čia yra negražu. Ranką padidė, o ten kaip lėktuvui kažkokie ant nagų. Tai dar kartą, kokios yra problemos pas mus, kada mes turim nagus, kurie auga į viršų. Pirma problema, tai mes turim laisvą kraštą, kuris pas mus žiauriai yra į viršų. Ir mums jį reikia nuvaryti, nes jisai mums trukdo pastatyti formelę. Tuoj parodysiu ant formelės. Va, tokiu būdu. Va taip, jūs matot, kad pas mane yra laisvas kraštas, kuris man trukdo. Paskui pas mus yra šoninė apatinė, kurios trūksta taip pat, šoninės apatinės. Tai vat dėl šoninės apatinės mes galim nepergyventi, nes mes turim viršutinę formą, bet paskui ją suspausim ir jinai mums duos tą šoninę apatinę. Bet grinai laisvas kraštas, va šitas, mes jį turim pilnai nuvaryti. Tai jūs galit savo pažymėti, kad nagams, kurie auga į viršų, mes pirmą, nuo ko mes pradedam daryti korekciją, tai mes nuvarom sudilį su jumis laisvą kraštą, va iki tokio lygio. Paliekam čiučiut vos vos kažkiek to laisvo krašto. Tai pirmą nuimam ilgį, bet nepilnai. Nepilnai. Antra, mes išdildžiuojam su jumis visų mūsų liftingą.
O trečia, todėl kad mums laisvas kraštas nebetrukdo, mes drąsiai statom formelį, kaip buvo prieš tai, į lempą suspaudžiam suspaustukais ir turim tokią korekciją, kurią, nu, realiai darosi tas pats, realiai darom tą patį, kaip mes ir darėm su jumis prieš tai. Taip, dabar aš atverčiu kamerą ir mes galėsim, aš dar čiučiučiu. Taip, visų pirštinę. Taip. Aš manau, aš po eterio su jumis jums paliksiu šitų nuotraukų. Žiūrėkit, mes dabar su jumis apačioj matom, kad mūsų nagas, jisai auga suplatėjęs. Tai aš noriu jūsų įtikinti, tai visą, ką aš papasakoju apie tai, kad jums reikia susiaurinti tą nagą, tai yra tiesa, nes jūs negalėsit pastatyti formelės, paprastai neatsistosi vietą, todėl jūs turite ją susiaurinti. Čia jums yra praktikinis įrodymas, kodėl vat, nu, mes grinai su jumis turim taip padaryti. Taip, toliau, čia va tie nagai jums, kurie auga labai stipriai viršų ir apačioj aš įmečiau dar nuotrauką nagus, kada jie, yra nagai, kurie auga labai krivai, nu jie patys taip auga čia, ne todėl, kad mes jų, nu va taip mes padarėm, todėl, kad pavyzdžiui, taip auga nagai, todėl mes, aš nežinau, ar matot jūs slaidotų, aš manau, kad jūs matysit, paskui vis tiek video įrašė, jūs matysit tų slaidų. Tai mes, kada dirbam su nagais, kurie yra krivi, mes taip pat nuimam tą šoną, labai stipriai tą šoną, kuris yra kryvas, kuris mums trukdo pastatyti tą formelį. Tai va dar jį vienas dalykas, kurį mes su jumis turim padaryti. Tai nagams, kurie auga viršų laisvas kraštas, nagams, kurie yra krivi, mes nuimam grinai būtent tą šoną. Taip, toliau žiūrėkit. Čia yra nagas, jisai buvo platus ir jisai buvo kryvas. Jūs dabar matot formelės pastatymą, kaip aš padariau. Aš stipriai susiaurinam materialą, ir jūs matot, nu, kad grinai, nu, neatrodo labai suplatėję. Apačioj jūs galit pamatyti, kiek yra tas kiekis, nes apačioj likė mano senas bazinės tas sluoksnis. Ir aš pastačiau ant viršaus tą materialą. Taip, toliau žiūrėkit. Va čia taip atrodo tas nagas, kuris buvo padarytas, nu, vat kaip atrodo jisai, vat, jeigu žiūrėt va taip, kad yra vidų storumas ir jokių problemų jisai man nesukelia. Ta sena medžiaga, todėl drąsiai nebijokit, galit va taip daryti. Ir gal aš paskutinį parodysiu, paskui aš viską jūsų šitą įmesiu. Šitas slaidas yra apie tai, kad mes drąsiai su jumis galim pakeisti architektūrą. Pavyzdžiui, pas mus buvo prieš tai migdolas, o dabar mes su jumis nusprendėm padaryti, žinau, kvadratą. Tai mes su jumis susiaurinam mūsų nagą, paruošėm, nuimam visų liftingų ir ant viršaus klijuojam formelę kvadratui. Viskas, taškas. Nieko sudėtingo tikrai čia nėra. Jeigu jūs ėjot visų 5 dienų iš eilės prieš tai, tai visą, ką šiandien papasakoju jums apie korekciją, jūs drąsiai galėsit padaryti. Kas dar? Korekcijos metu mes galim su jumis pakeisti architektūrą ir galim pakeisti dizainą. Tai gali būti vėl ir prancūzas, ir be prancūzų, ir kaip jūs ten norėsit. Jūs paprastai ant viršaus klijuojat formelį. Gerai, dabar aš jums įmesiu kaip į postą visų nuotraukų, kurio aš padariau, ir lygiai taip pat jų pridėsiu į, ten yra rutuliukai, kurie vadinasi, kaip jie vadinasi?
Užmiršau, nu esmė, kad iš storiso įkelsiu ten, kur yra svarbu. Tai vat aš jų ir ten pridėsiu, kad jūs turėtum slaidų ir jūs galėsit padaryti savo screenshotų. Gerai, aš laukiu jūsų darbų į mano WhatsApp'ą. Jeigu turėsit klausimų, rašykit man taip pat į WhatsApp'ą, aš visą laiką galėsiu jums atsakyti. Jums geros dienos ir pas mus liko tik viena dar pamoka. Tai bus patys sunkiausia pamoka, nes ten mes darysim patys sunkiausią dizainą. Twistą, twist prancūzą. Viskas, iki.